Vienas iš psichologo profesinės etikos principų yra apie nuolatinį tobulėjimą ir apie tai, kad nuolat turi kelti savo kvalifikaciją ir domėtis, ar atsiranda kažkokių naujų įrodymų, kad tam tikra pagalba yra veiksmingesnė konkrečių, tarkim, depresijos ar nerimo ar viešo kalbėjimo baimės atveju. Ir turi domėtis ir apsimokyti. Tai čia tas gal irgi profesijos toks žavesys, kad tu išeini ir yra daugybės sričių, gali konsultuoti vaikus, gali suaugusius, gali dirbti su organizacijom, su dar kažkuo, ar ne, ir visur savo specifika yra ir visur tu turėsi mokytis. Psichologija tai dėl to, kad įdomu, kas su tuo žmogum darosi. Kaip vieni priema tokius, atrodo, neracionalius sprendimus, jiems patiems žalingus, bet vis tiek priema. Ir eilę metų taip, tos pačius sprendimus vis priema ir nieks nesikeičia, nors gyvenimas blogėja, santykiai yra. Tai vat kažkaip tas buvo taip labai tiesiog smalsu suprasti, tai kaip taip yra, kas čia atsitinka su žmogum, kad jisai tokius keistus dalykus daro. Tai va, tai ir taip ir pasirinkau psichologiją, o Vilniaus universitetą, dėl to, kad nebuvo taip, kad kažką pažinočiau, tiesiog buvo VU yra geriausias. Tai jeigu geriausias, reikia stoti į VU. Ir tiek. Ir aš atsimenu, svarsčiau tarp psichologijos ir aktorinio, bet galiausiai tik psichologiją surašiau. Ten galima buvo daug tų pasirinkimų padaryti, bet aš tik tais tą ir įrašiau psichologiją. Galvoju, jeigu nepavyks šiemet, tai tada kitais metais tada. Bet aš neblogai išsilaikiau ir egzaminus, tai viskas gerai buvo. Tai va. Ir jeigu apie tas studijų metus, tai truputėlį papasakot, tai aišku visi įstoja, tikėjosi ir kalbėjome su kursiokais, kad čia mes mokysimės apie konsultavimą, apie tai, kaip čia sėdi žmogus prie žmogų ir ką čia daryti. Ir truputį buvo nemažai šoko, kai mes mokėmės apie tai, kaip smegenys suvokia vaizdą ir kaip mūsų smegenys veikia ir neurotransmiteriai ir visi kiti dalykai. Tai tokio buvo truputį pas visus pasimetimo, bet smagu buvo. Buvo smagu ir ilgainiui atėjo ir tie dalykai, kurių visi labai tikėjosi paskui jau vėlesniuose metuose. Tai va. Čia taip asmeniškas gan dalykas, bet aš tai tikėjausi, kad studijos bus, jau mokyklą pabaigėm, ten egzaminus įsilaikėm, tai studijos, studentavimas, tai čia toksai, kur ateini laisvalaikiu truputėlį, paskaitai kažką, pasikalbi, parašai kokį raštų darbą ir viskas. Tai aš ir dirbti pradėjau pirmam semestre ir čia galvojau, bus lengvas pasivaikščiojimas. Bet po pusės metų labai greit supratau, kad čia nebus lengvas pasivaikščiojimas, nes ir sportai, ir santykiai viskas pradėjo taip truputėlį eiti žemyn ir tada darbų atsisakiau, teko grįžti normaliai studijuoti. Tai čia tai bakalauras, o magistro irgi lygiai taip pat. Kur stot į magistrą. Ir toks gandas sklandė, kad jeigu nori turėti daugiausia pasirinkimų, stok į klinikinę psichologiją ir tada jau nesvarbu, galėsi persiorientuoti, persikvalifikuoti lengviau į kitas. Tai va. Ir dėstytojai iš tikrųjų tie, kurie imponavo bakalauro studijų metu, jie ir darbavosi klinikinės psichologijos magistro programoje. Tai va. Tokie kaip profesorė Danutė Gailienė, tai irgi tas irgi paskatino tą pasirinkimą būtent į klinikinę psichologiją. Gal
santykis šiek tiek keitėsi, bendravimas irgi gal šiek tiek keičiasi, bet kas man atrodo išlieka, tai tokia pagarba. Išlieka pagarba ir tą atsinešė. Jeigu žmogus iš tikrųjų yra autoritetas, tai jis yra autoritetas, nesvarbu, ar jūs kolegos, ar jūs ne kolegos. Tai va, tai tas aišku, truputį keičiasi, kai pradėjau ir pats pradėjau dėstyti ir viską, bet man apskritai toks priimtinas tas toks labiau horizontalus santykis universitete ir pas mus to irgi vieni labiau mėgsta, kiti mažiau mėgsta, bet man tai patinka tas toks lygiavertis santykis tarp dėstytojų ir studentų kaip kolegų. Ta idėja, kad mes esame visi kolegos, ne tik tai dėstytojai, su dėstytojais yra kolegos, bet ir studentai lygiai tokie patys mūsų kolegos. Ir tam iš tikrųjų netgi bakalauro metais, tik pradedant studijuoti, labai intensyviai kartojo dėstytojai. Docentas Laugalys, jisai mėgdavo visą laiką kreiptis kolegos ir kolegos. Va, tai tas toksai pagarbus lygiavertis santykis, jisai ir išliko, man atrodo. Žinot, kaip sako apie jaunąją kartą, kur skundžiasi būna žmonės, kad mūsų laikais tai buvo taip. Tai man tai kažkaip irgi gal čia toks labai subjektyvus ir jisai gali būti labai netikslus tas matymas. Bet man atrodo, kad dabartiniai studentai, jie tokie yra laisvesni, drąsesni kažkaip, atviriau diskutuoja, nesutinka labiau negu mes. Bet gali būti, kad ir mes tai padarėm ir apie mus taip šnekėjo. Tai vat, nesu tikras, bet aš taip žiūriu su jais, kai kalbuosi, bendrauju per paskaitas, per seminarus, užsiėmimus. Tai jie mane žavi, aš galvoju, wow. Kaip smagu, kad jie, ieško. Tai jau čia toks bendras turbūt dalykas visiems, kad universitete visi kažko ieško. Ateina ir ieško kažko. Tai jie tokie ieškantis smalsūs žmonės ir, man atrodo, dar drąsesni negu kad mano kartos. Tai mano tyrimai yra klinikinės psichologijos srityje pagrinde ir daugiausiai apie psichologinės pagalbos veiksmingumą, apie tai, kaip mes galim psichologinę pagalbą padaryti dar veiksmingesnę žmonėms, turintiems įvairių sunkumų psichologinių ir bendražmogiškų sunkumų. Tai tokia ir dar toks specifinis momentas yra, kad mane domina, kaip mes galim pritaikyti technologijas tai psichologiniai pagalbai pagerinti, ir paefektyvinti ją. Tai psichologinė pagalba internetu, pasitelkiant virtualią realybę, tai yra kas mane domina. O šiaip į mokslą atėjau ir man atrodo į šitą tematiką per žmonės. Aš atsimenu, dar magistro buvau pirmam ar antram kurse, kai profesorė Gailienė pakvietė prisijungti prie savo pradedamo vykdyti tokio didelio mokslinio tyrimo. Ir tai tas turbūt buvo paskatinimas ir toliau tęsti tą mokslinę veiklą, vėliau stoti ir į doktorantūrą pas dabar profesorių Kazlauską, kuris buvo mano vadovas. Jam tos internetinės intervencijos ir technologijų pritaikymas irgi jau buvo įdomu. Tai man atrodo, taip labai daug priklauso nuo tų žmonių, kurie tave supa, ką jie veikia, kuo jie domisi ir ar sugeba uždegti savo tą veiklą. Tai per profesorę Gailienę, per profesorių Kazlauską, per kitus kolegas, kurie dega tuo, ką daro, kurie matosi, kad iš tikrųjų rūpi, kurie nori. Tai per tai ir atėjau. Ir čia toks iš tikrųjų, su kuo pasikalbė iš tokių jau labiau patyrusių kolegų, kurie jau galbūt netgi kai kurie ir baigė savo karjeras, tas akademinės. Tai nemažai kas irgi tuo dalinasi. Kai jų klausia, kaip tu čia atsidūrei,
sako dėl to, kad kažkas pasiūlė, pakvietė ir vat, tada aš tenais nuėjau ir pradedi daryti. Tai man lygiai taip pat, kaip ir visiems kitiems. Kai pradedi daryti, į kažką įsigilini, tada atsiranda toks jausmas, kad aš čia kažkiek žinau šitoj srity, toks geras jausmas, kompetencijos jausmas, kurį tada natūraliai noriu įsigilinti. Tai vat, aš taip labai tokią didelį įtaką priskirčiau žmonėm, kurie buvo šalia, kurie supa, su kuriais susitinku. Tai jau, mano disertacija ir buvo apie su stresu susijusius sunkumus ir psichologinę pagalbą žmonėm, kurie patiria tokius sunkius išgyvenimus, kasdienius, kažkokias stresinius įvykius. Tai va, o patys tyrimai, čia gal toks yra žavesys to mokslo, kad labai yra nemažai galimybių akademiniam gyvenime, darbe. Nors mokslas yra labai tikslus dalykas, bet labai yra daug galimybių būti kūrybiškam ir reiškia, galvoti, o kas dar nėra ištirta, o kodėl va šito klausimų nieks nenagrinėja ir kaip jį atsakyti ir kokį čia tyrimą galime tada sukonstruoti, reiškia, ar kokią programą parengti, kad galėtume į tą klausimą atsakyti. Tai va, tai daug to kūrybiškumo yra, kuris turi būti labai paremtas jau atliktais tyrimais. Gal svarbu ką pasakyti, kad psichologijoje tie tyrimai vyksta ne po vieną. Labai retai, kada tokio intervencijos tyrimo, psichologinės pagalbos padaryti vienam yra labai mažai šansų ir reikia žmonių, reikia bendraminčių, kurie dirba kartu, kuriuos irgi domina psichologinė pagalba, jos efektyvumas, tarkim, technologijų pritaikymas. Tai va, tai nors kitose moksluose galima turbūt ir vienam, reiškia, daryti tos tyrimus, internetinių intervencijų, psichologinės pagalbos, efektyvumo tyrimuose reikia bendraminčių, reikia kolegų. Intervencija, tai va, toks, kaip tiesioginė ta žodžio prasme, kad mes įsiterpiam kažkur. Yra kažkoks sunkumas, kurį žmogus patiria, kažkokie pasikartojantis reiškiniai, reiškia, ar kažkokie simptomai pasikartojantis, ir mes bandom įsiterpti ir nutraukti tą uždarą ratą tokį. Tai va, intervencija, įsiterpimas toksai su savo programa, su savo, reiškia, ta specifinė psichologinė pagalba. Įvairių čia daug tokių momentų yra. Vienas iš jų yra, kad pageidautina, kad tas žmogus, kuris, reiškia, teikia tą pagalbą psichologinę, kad jis ir nebūtų tas, kuris paskui apklausia programos dalyvį arba tą žmogų, kuris gavo pagalbą, ar tau padėjo, kiek tau padėjo. Nes, čia ir socialinės psichologijos tyrimai rodo, kad yra tas socialinio pageidaujamo efektas, kur nesinorėtų nuvilti kažkaip psichologų, kuris čia stengiasi ir tada tu pasakysi truputį geriau, negu kad tau iš tikrųjų yra. Tai va, tai jau vien dėl to, bet iš tikrųjų ir daug darbo. Daug darbų yra parengti tą intervenciją, paskui teikti pagalbą, jeigu yra daugiau žmonių, tarkim, suplanuoji, kad suteiksi tą pagalbą kokiam 100 žmonių, tai jeigu vienas psichologas ir, tarkim, bent jau 8 sesijos, tai 800 valandų reikia, tai daug. Tai va, tai tam teikimui, paskui yra duomenų apdorojimui, tam pačiam, reiškia, straipsnių parengimui. Daug tokių yra detalių, kur vienam labai užtruktų. Labai užtruktų ir tam tikrais atvejais tiesiog būtų neetiška, metodologiškai neteisinga, kad tas pats žmogus darytų tą patį darbą. Mes, pavyzdžiui, atsitiktinai paskirstom žmonės į grupės. Tai būtų gerai, kad tas, kuris paskirsto į grupės, kad jis iš viso nebūtų susijęs su tyrimu. Kad jisai būtų žmogus iš išorės, visiškai nesuinteresuotas, kad va, tas
reiškia, programos dalyvis, kuris dabar jau galėtų startuoti ir jeigu mes jį priskirsim į pirmą grupę, tai galėsime įtraukti į tyrimą, kad jisai ir būtų įtrauktas. Yra žmogus visai nesusijęs, jis atsitiktinė tvarka paskirsto, visi atsitiktinai sukrenta ir jokių preferencijų, jokių nieko nėra. Ta prasme, toksai skaidrumo vardan irgi reikalingi papildomi žmonės. Tai daug tokių niuansų, čia aš vieną tokį paminėjau, bet daug tokių yra niuansų, kur tas pats žmogus netgi neturėtų daryti kelių darbų skirtingų. Įvairiai. Aš konsultuoju, man tas kažkaip svarbu yra tam identiteto tokiam palaikymui, kad aš pats jaučiuosi labiau psichologas, kai konsultuoju, nes su moksliniais, mes aišku pagalbą teikiam, tai ten irgi ta prasme, konsultuoja. Bet su moksliniais tyrimais yra toksai dalykas, kad labai ilgai užtrunka, kol tu pamatai rezultatą. Planuoji tyrimą, tada teiki, tarkim, paraišką išoriniam finansavimui gauti, tada reiškia, pasirengimo darbai, tada teiki pagalbą, tada analizuoji duomenis, tada rengi straipsnį, tada straipsnį recenzuoja, tada straipsnį atmeta, tada teiki kitą žurnalą ir gali būti, kad nuo tos pradinės idėjos iki kol išsipublikuosi straipsnį praeis 4 metai kokie. Praeis 4 metai, o rezultatų dar nėra. Tai labai smagu, kai gali tose konsultacijose, atsisėdęs ar nuotoliu, ar gyvai, iškart matyti žmogų, iškart matyti jo reakcijas, iš karto matyti kartais ir poveikį, kokį ta konsultacija daro, kaip, reiškia, nuotaikos keičiasi. Tai tas tokio irgi ir savanaudiško truputį yra tas dalykas, kad čia iš karto matai savo darbo rezultatą, daug greičiau negu moksliniuose tyrimuose. Ir tuo pačiu padeda netitrūkti nuo realybės, nuo realijų, tai prasme, kad tu iš tikrųjų matai tada žmonės su tais sunkumais, apie kuriuos tu rašai straipsnius, kuriems tu rengi programas, tai tokio šiek tiek leidžia ant žemės labiau būti. Tai tas man patinka, tas naudinga yra. Jeigu viską turėtum, tai nereikėtų ir tų tyrimų, man atrodo. Bet vienas iš psichologo profesinės etikos principų yra apie nuolatinį tobulėjimą ir apie tai, kad nuolat turi kelti savo kvalifikaciją ir domėtis, ar atsiranda kažkokių naujų įrodymų, kad tam tikra pagalba yra veiksmingesnė konkrečių, tarkim, depresijos ar nerimo ar viešo kalbėjimo baimės atveju. Ir turi domėtis ir apsimokyti. Tai čia tas gal irgi profesijos toks žavesys, kad tu išeini ir yra daugybės sričių, gali konsultuoti vaikus, gali suaugusius, gali dirbti su organizacijom, su dar kažkuo, ar ne. Ir visur savo specifika yra ir visur tu turėsi mokytis. Netgi įvairiems psichologiniams sunkumams ar net... Ar tai būtų kažkokie nuotaikos sunkumai, ar tai būtų asmenybės kažkokios problemos. Yra atskiri būdai specializuoti, kurie geriau veikia negu tiesiog bendras, tarkim, konsultavimas ar dar kažkas. Tai tu mokaisi, domiesi ir tame ir yra žavesys turbūt profesijos, kad tu, kaip pasakyti, neatsibosta, tu turi palaikyti pulsą visą laiką, kas vyksta bendruomenėje, kas vyksta moksle psichologijos, tam, kad galėtum kokybiškas paslaugas teikti. Man atrodo, kad tos tradicijos persiduoda per žmonės irgi, per tokį požiūrį į universitetą, per tokį vertybių perdavimą savo studentams. Tai aš jaučiuosi dėkingas irgi savo dėstytojams už tai, kokį požiūrį apskritai į mokslą, į universitetą diegia. Tai
Tai manau, kad taip. Aišku, dabar labai daug yra, ta prasme, labai išsiplėtęs pats psichologijos institutas, daug darbuotojų ir ta prasme, su kiekvienu tikrai norėdamas nespėsi pabendrauti. Bet toks branduolys ir man atrodo, tas toks bendras smalsumas toksai, jisai per kartas eina. Tai ir išlieka. Gal čia tame irgi yra truputį tokio žavesio, kad tam tikri dalykai išlieka, bet ateina žmonės ir su savo matymu, ir su savo kažkokiais pasiūlymais, sprendimais, kaip galėtų keistis psichologija. Tai man atrodo, tas vertybės požiūris į mokslą, į universitetą išlieka, bet tas kažkoks kūryba, jinai ne kūryba, kaip šitą pavadinti. Turbūt, kad žmonės kūrė, keičia dalykus, siūlo savo tradicijas, konferencijas kažkokias pradeda, kurios jau 20 metų trunka, tokių visokių. Atsiranda ir gražių iniciatyvų, kurių anksčiau nebuvo. Tai smalsumo palinkėčiau. Čia jau daug kartų pasakiau tą, bet man atrodo, kad kažkaip tas smalsumas labai susijęs su tokiu lankstumu ir pripažinimu, kad yra dar ko pasimokyti gyvenime, yra, reiškia, dėl ko nustebti, leistis nustebinamam kažkokių atradimų, įžvalgų ir panašiai. Bet tam reikia būti tokiam atviram. Tai gal smalsumo, tokio atvirumo patirtim skirtingo.